krito, žinoma, vaikų nuoširdumas, manau, bent dalies tikrai ir jie visi buvo ištroškę šilumos, ateini apkabini ir jau tik kaip į tave įsistveri, atrodo, nenori paleisti, iš tikrųjų, net buvo tikrai ir graudu, ir taip sunku vidui, bet stengiais to neparodyti, aišku, ir šypsuotis, gerą nuotaiką palaikyti ir vaikus palinksmint norėjusi. Po šiltų apsikabinimų seanso vaikai išdrasėja daugiau nei gražuolės. Vos paprašyti, jie demonstruoja savo talentus šokio aikštelėje. Kadangi gražuolės iki paskutinės minutės nežinojo, kad lankysis vaikų globos namuose, jokių dovanėlių neatsivežė. Bet Audrius Bružas gražuolėms davė gerą mintį – pavežioti vaikus limuzinu. Norėsit pavažinėti? Labai patinka man važinėti. Čia mano draugė. Pirmą kartą vaikai prisipažino, jog tai darė, tai buvo mums labai smagu ir malonu, kad visi sugalvojo tokią staigmeną ir vaikai tikrai liko laimingi su šypsenom plačiom, tai buvo smagiausia matyti jų veiduose. Ačiū. Toks va pirmas įspūdis, įsėdot ir vat ką pajūtų? Nu, vis vien kažkas kito nei mašinas. Aš pajūčiau, kad aš žvaigždė. Šis susitikimas su vaikų globos namų auklėtiniais gražuolėms ne paskutinis. Kita kartą jos čia sugrįž su dovanomis. Paskirstytos į dvi grupės iššūkio dalyvės per dvi savaitės turės prikalbinti mėgstamiausius vaikų dainininkus atvykti į nemokamą koncertą. Taip pat merginoms reikės surinkti kuo daugiau labdaros. Laimės ta grupė, kurios bendra paramos suma bus didesnė. O kol kas gražuolėms teks susidoroti su neką lengvesnė užduotimi. Atsisveikinti su vaikais, prie kurių jos jau spėjo priprasti. Sunkiausia buvo, kai manęs viena mergaitė paklausė tokiu veideliu dideliom akim, o tu neišvažiuosi, ir taip paklausi, ir liūna pasitarė pasakyti, kad kol kas neišvažiuosiu, bet vėliau tai taip teks. Jūs sakot, susidraugavot, jūs visos norit laimėt, jūs nemėgstat balsuot, bet konkursas yra konkursas. Taigi, mano mielosios, šį vakarą dar viena jūsų konkurentė keliaus namo. Laikas balsuoti. Pradedam. Visuoju galbūt prieš tą, kuri mano manimu yra tyliausia. Šiandieną susiskirstėme komandomis, todėl pasirinkau žmogų, kuris yra ne mano komandoje, tiksliau išskaičiavau, nes argumentų neturiu išmintimai. Vis dar nepakeičiau apie ją nuomonės, manau, kad nei vis dar yra šešėlė kitų merginų. Man kartais atrodo, kad šitai merginai čia yra šiek tiek nuobodu. Tiesiog jinai, kažkaip mes visos susibendravom, o jinai prie mūsų mažiausiai kažkaip prieina ir bendravo su mumis. Aš manau, kad Miss Lietuva nugalėtoja turėtų bendrauti gan šiltai, o šią savaitę iš šios merginos buvo daug tokių situacijų, kur kalbėjo labai grubiai. Balsuojant išryškėja ne viena, o dvi merginos, kurias dauguma dalyvių norėtų pašalinti. Tai Ilma Nikitinaitė ir Simona Gužytė. Kuri gražuolė išliks projekte, o kuri keliaus namo? Atsakymas po kelių akimirkų. Ilma.
Simona. Ilma. Simona. Simona. Deja taip yra, kad šiandieną turim atsisveikinti su Ilma. Ilma, apsikabinkim, kaip ir su visomis apsikabinam. Nežinau, pasakyk, ką tu galvoji, ką jauti, kaip tau atrodo. Labai ačiū, kad suteikė tokią puikią galimybę man padalyvauti čia. Ačiū panelėm visom. Iš tikrųjų buvo visos nuostabios akimirkos ir gaila truputėlį, kad ten tenka išeiti. Na, bet nieko yra kaip ir aš, suprantu visas pilnai ir tai normalu. Aš nujaučiau, aš šiandien nujaučiau. Kažkaip taip turėjau, nes kai neliečiamybės gavo 4 panelės, tai aš taip nebuvo iš tikrųjų pasirinkimo beveik iš ko. Tarp dviejų, tarp Simonos ir manęs yra, tikrai sakau, kad jų pasirinkimas yra. Ilma Nikitinaitė nei skausmo, nei ašarų merginoms nerodo. Ji tiesiog sutrikusi šypsosi ir dėkoja visoms už puikiai praleistą laiką. Aš gal turbūt taip stengiuosi jums dabar čia parodyti, bet nu, iš tikrųjų labai giliai širdį, tai jos skauda, kad tenka palikti, nes iš tikrųjų labai po ypač vietų. Pamokų labai susibendravom, visos aš taip galvoju, bent jau aš taip su jom susibendravau, jos tai nežinau kaip. Bet ta prasme, nežinau. Ilma projekte jau spėjo įsiskirti. Ji tapo viena iš favoričių maestro Jurijaus Morigino pamokoje. Jurijus Ilma švelniai praminė Šachrazadą. Prie baseino tiltelio Ilma taip pat neliko nepastebėta. Pirmą kartą ji nesiryžo eiti, mat bateliai nepatogus. Bandydama antrą kartą, ji supanikavo ir tilteliu tiesiog prabėgo. Galiu pasakyti tik tiek, kad balsuoju ne prieš ją, bet būtent už kitas mergaites aš esu. Nežinau dėl ko, iš tikrųjų taip nutiko, na bet tokia situacija, taip pasitaikė ir viskas. Čia jos jau turbūt pasakė dėl ko, o aš pati tai nežinau, kas ne taip buvo. Bet kaip aš žiūrėsiu laidą, sužinosiu. Tikrasis grožio veidas, mano mėlyjeji, iššūkis mis Lietuva žiūrovai, jau patruputėlį ryškėja. Tačiau dar daug jums visko parodysime, kad galėtumėte išsirinkti ir tinkamai nuspręsti, kuri mergina verta jūsų balso. O jeigu taip nutiko, kad jūsų favoritė jau iškrito iš mūsų realybės šou, tiesiog nesėdėkite, kaip aš dabar sudėję rankų, bet įlyskite internetinėje svetainėje lrytas.lt ir balsuokite už jos sugrįžimą. Ate, iki išėjimo. Ate. Kitoje iššūkis mis Lietuva laidoje. Lūpos yra ne tam, kad jos būtų gražios ir padažytos, ne tam, kad galėtumėt bučiuotis, bet ir tam, kad pasakytumėt gražų o, o, o. Pristatau jums 3 naujas iššūkis mis Lietuva dalyvės. Justina, Asta ir Irena. Mes tam ir susirinkom, kad išrinktumėm pačią geriausią merginą, kuri ir laimės karūną. Viena kitai mes konkurencijos, mes nedraugės kaip ir. Turėsite parodyti, kaip gražiai reikia valgyti, kaip taisyklingai ir teisingai naudotis stalo įrankiais ir taipogi ar žinote visas etiketo taisyklės.